Pamokos tema – sudurtinis tarinys, brūkšnys tarp veiksnio ir tarinio. Mokydamiesi, pakartosite sudurtinį tarinį ir gebėsite neklysdami dėti brūkšnį tarp veiksnio ir sudurtinio tarinio. Prisiminkime ir pakartokime. Tarinys – pagrindinė sakinio dalis, o sudurtinis tarinys yra viena iš keturių tarinio rūšių. Jis atsako į klausimus, kas yra veiksnys, koks yra veiksnys, arba kas pasakyta apie veiksnį. Sakinyje Milda yra mokinė, turime sudurtinį tarinį. Jį randam, keldami klausimą, kas yra Milda. Atsakome, yra mokinė. Sudurtinį tarinį rasti padeda ne tik klausimas, bet ir žinojimas, kas jį sudaro. Sudurtinį tarinį sudaro du žodžiai. Pirmasis paprastai yra veiksmažodžio būti asmenuojama forma. Ne tik esamojo laiko trečias asmuo, bet ir kitos formos. Pavyzdžiui, būtojo kartinio laiko forma buvo, būsimojo laiko bus, liepiamosios nuosakos, antras asmuo būk ir kitos. Ir antrasis žodis, kuris paprastai reiškiamas linksniuojama kalbos dalimi. Šiuo atveju tai yra daiktavardžio vardininkas. Yra labai svarbu suprasti, kad sudurtinio tarinio pirmasis žodis yra dar vadinamas tarinio jungtimi. Įsidėmėkime, kad tai tarinio jungtis. Antrasis žodis yra vadinamas tarinio vardinė dalimi. Dar kartą pabrėžiu. Labai svarbu ne tik rasti sudurtinį tarinį, bet ir įsiminti, kaip vadinasi pirmasis ir antrasis tarinio žodžiai. Ta pati sakinį galima pasakyti ir trumpiau. Milda mokinė. Tai sinonimiškas sakinys, kai tarinio jungtis yra praleidžiama, bet ji niekur neišnyksta, tiesiog mes ją žinom ir turim omeny. Kai praleidžiama tarinio jungtis, kyla klausimas, ar nereikia tarp veiksnio ir tarinio dėti kokio nors skyrybos ženklo, šiuo atveju brūkšnio. Tarp veiksnio ir tarinio galimas tik vienas skyrybos ženklas – brūkšnys. Teisingai skirsite, jeigu išmokysite kelis labai svarbius dalykus. Reikia žinoti, kuo turi būti išreikšta tarinio vardinė dalis, kad vietoj praleistos jungties rašytume brūkšnį. Jeigu tai yra daiktavardžio vardininkas arba kiekinio skaitvardžio vardininkas, tuomet brūkšnys yra rašomas. Milda mokinė. Jeigu tarinio vardinė dalis išreikšta būdvardžio vardininku, kelintinio skaitvardžio vardininku, brūkšnys nerašomas. Ar supratote? Pats laikas pasitikrinti. Štai sakiniai. Pamėginkite pirmuose sakiniuose susirasti veiksnį, tarinį, pagalvoti, kuo išreikšta tarinio vardinė dalis ir antrame sakinyje, kur tarinio jungtis praleista, padėti brūkšnį tarp veiksnio ir tarinio arba palikti tuščią vietą be skyrybo ženklo. Manau, visai nesunkiai radote sakinio veiksnius ir tarinius. Pamėginkime kartu. Kas buvo graži? Diena. Veiksnys. Kokia buvo diena? Buvo graži. Sudurtinis tarinys. Antrame sakinyje praleista tarinio jungtis. Žiūrime į vardinę dalį. Ji yra išreikšta būdvardžio. Vardininku. Vadinasi, brūkšnio nereikia. Antrame sakinyje, kas yra žolė? Atsakome bananas ir randame veiksnį. Kas yra bananas? Yra žolė.
tarinys, sudurtinis. Antrame sakinyje, kai praleista jungtis, žiūrime į vardinę dalį ir matome, kad vardinė dalis yra daiktavardžio vardininkas, vadinasi, brūkšnys rašomas tarp veiksnio ir tarinio. Trečiame sakinyje, kas bus visi naktis veiksnys, kokia bus naktis, bus visi tarinys, vardinė dalis, vėlgi būdvardžio vardininkas, vadinasi, brūkšnio nereikia. Na ir šiuose sakiniuose jūs matote, kad tarinio jungtis nepraleista. Pamėginkime išbraukti. Turbūt mąstėt, ką rašytumėt. Reikia brūkšnio, nes vardinė dalis išreikšta daiktavardžio vardininku. Ir paskutinėme sakinyje, kadangi turime du tarinius ir abiejų jų vardinės dalis yra būdvardžio vardininkai, vadinasi, brūkšnio nerašome tarp šito veiksnio ir tarinio, ir jeigu išbrauktumėm šitą tarinio jungtį, brūkšnio taip pat nerašytume. Ir dar viena taisyklė. Jeigu sudurtinėme tarinyje prieš vardinę dalį yra įvardis tai arba štai, brūkšnys rašomas prieš šitą žodelį. Taigi turime veiksnį, kas yra ida, jaunystė. Kas yra jaunystė, yra ida. Šitas brūkšnys rodo, kad čia yra praleista tarinio jungtis. Pakartosiu, nes padariau kalbos kultūros klaidą. Kai sakinyje yra sudurtinis tarinys, praleista tarinio jungtis, o vardinė dalis išreikšta daiktavardžio vardininku, brūkšnelį tarp veiksnio ir tarinio rašome. Jeigu prieš tarinį, tiksliau jo vardinę dalį, yra įvardžiai tai ar štai, brūkšnys rašomas prieš juos. Taisyklės panaudotas šitoje pamokoje jūs galite rasti elektroninėje erdvėje. Svetainėje olgiman.dtiltas.lt arba tiesiog įsivedę pamokos temą į kurią nors naršyklę. Ačiū, kad klausėtės. Sėkmės. Pamoką įrašė mokytoja Birutė Šufinskienė.